Luka, 10 sekundžių iki starto. Sėkmės visiems, važiuokite protingai su galva, nepamirškite, ko laukia du ratai. 5 sekundės, 4, 3, 2, 1, važiuojam! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Дальше.
Чуваем, ну давай. Thank you.
Thank you.
Блядь.
sporto, pasišiolikas kiniukas, pasišiolikas kabaliukas tas mūsų yra Deividas Martišauskas ir jis šiandien yra trečias. Šaunuolis, šaunuolis Deividai. Visai nedaug žiūrėk už tavęs ir kauniečiai DSK menu 34 numeriukas Justinas Pavlovas. Jis šiandien yra ketvirtas.